Nuotaikos kovingos. Džiaugiuosi, kad visos krepšininkės, kurias kvietėm, atvažiuoja. Visos nusiteikusios kovingui. Tai aišku, grupiai padėtis šiuo metu nėra pati geriausia, bet nei viena krepšininkė nepasakė, kad nenori atvažiuoti, nenori kovoti. Ir tai mane kaip trenerį motyvuoja. Ir mes važiuojam kautis, važiuojam vis dar su viltim ir norim tų pergalių. Šiek tiek išbalansavo šiuo metu visą tą, ką buvom praeitą langą, šiek tiek sukūrė, bet tai motyvuoja, vežamės jaunimą, jaunimas galės apsišaudyti, pamatyti, kaip atrodo langas, kaip atrodo tas serbiškas ir turkiškas krepšinis, tikrai patirties įgaus. Vežamės ir trenerių štabą, šį kartą vaikinų, kaip sakau, tai irgi treneriai, kad pamatytų, kaip vyksta tas langas, kaip atrodo moterų krepšinių rinktinė ir visi tokie su kovingai nusiteikę važiuosim. Na, su turkiam turim kautis, išlaikyti jas rezultatą netoli, kad galėtume kylant įtampai smogti. Tai čia, aišku, turkės šiuo metu jos tikrai yra stiprios sudėties, jos žaidžia namuose, jos dar turės papildomas kelias dienas. Kol mes skrisim, jos jau bus susirinkusios, tai manau, kad labai svarbu jas bus išlaikyti šalia, išlaikyti, kad neįsižaistų jų legionierės, kaip aš sakau, natūralizuotos krepšininkės. Manau, kad vis tiek galutinė sudėtis paaiškės jau ten nuvykus, nes visos kitos komandos, tiek turkės, tiek serbės, irgi turi tam tikrų nuostolių, bet kaip ir praeitame lange, viskas paaiškės jau tik tai nuvykus tenai. Serbija, manau, mūsų primesta taktika paskutinėse rungtynėse tikrai tiko. Tiesiog turėsim dar labiau atkreipdėmėsi jų metikės, kad jos nemestų laisvos. Turėsim jas dar kiliau prižiūrėti ir išlaikyti tą aukštą tempą, ką mes darėm praeitose rungtynėse. Tai manau, kad aišku, pirmas akcentas yra turkiam, bet serbiam taip pat irgi jau po truputį galvojam. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių.